and there was rain. Labas rytas, draugai. Labina, labas vakaras. Bram, žinote, ką šią noriu? Noriu kavos. Ta prasme, kavos. Nežinau, kodėl taip užėjo, bet taip noriu kavos aš šiandien. Todėl pasportuosime dabar, nusiprausime ir žiūrėsime, norėsime, išgersime, nes tai to, kad turėtų būti skani, dabar man net seilės bėga. Bet va, kad pieną neturiu, aš dažniausiai kavo geriu su pienu, todėl tai problema, bet ir vėl pienas sais, todėl ačiū, matysime, kaip bus su tais dalykais, o taip, draugai, pradedam savo dieną, būnam laimingi, šypsamės daug, kartajame tą patį bet užtat kiekvieną dieną kylame aukštyn. Ačiū Jums, kad esate čia, tikiuosi, žiūrėsite laimingi, kad turite galimybę, pavyzdžiui, žiūrėti mane, ar tiesiog veikti kažkokius tai nuostabius dalykus, ir pradedam šitą dieną. Convinced that you got no choice. And so now everybody wants somebody to come to their rescue. Seeing me like everybody needs somebody to save them. Not me anymore, no. But that don't mean I believe supreme. Now, I'll go and show you that I've been down the road so I know where to go. 27, 3, 2, 1, praėdam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27. Ai, biškai mažiau padariau, atsiprašau, bet taip suskaičiavau. Įsidubėna, ne? Ai, ai, ai. Turime pilną valgį, šiandien pietum tikriausiai valgysime šitą mėsytę arba šitą. Nežinau, dar matysime, bet taip, oi. Taip įsigandau. Galvojau, kad kavos pasidarysiu, bet žinote ką? Tingiu. Ananasų biškį pavalgysiu. Bus tokia kaip ir sveiki pusryčiai vadiname, ne? Čia maištas pradėjau dabar visą laiką barakę valgyt kažkodėl, bet visai neblogai manyčiau. Žinot, ką prisiminiu? Čia yra užgavinės. Todėl visus su užgavinėm reikia vičiam iškėmo, ne? Nu, aš nieko daug, bet gal išvysime greit. O taip, kai žiūrite šį epizodą, yra Valentino diena, todėl iš karto su Valentino diena, jūs visus, aišku, rytoj bus Valentino dienos epizodas, ta prasme dėl to, kad aivur, rytoj bus Valentino diena, skaitas, aišku, jums šiandien ir panašiai, žodžiu, biškai painiavas epizodais, bet manau, man nesuprantate, todėl viskas kaip ir gerai. O taip, dabar apsirengėme ir varome į matematikos paskaitę. Galvoju, gal pavalgyti reikia, bet paskui. Taigi, draugai. Tai va, viskas labai paprasta. Valentino diena. Jei tik tai žiūrite ryte, iškart sakykite, kokias geriausias dovanas dovanoti per Valentino dieną. Visai būtų labai įdomu sužinoti, kokios dovanas yra. Ir galbūt turite antrą pusę. Todėl rašykite, ką patys dovanojate savo antrąjį pusę ir kažkas panašus. Tikrai būtų įdomu žinoti jūsų idėjas ir mintis ir paskui. Ir pamatysime, kokias labai gerias idėjas, įdėsime į rytojaus video, nes tiek rytoj kaip ir Valentino dienos, kaip ir sakiau. Todėl kažkaip grįžiai gal kažką sukursime ir kažkas panašaus. Aš paklausiu jūsų, dabar jūsų eilė, ką manai apie prailginimo mokslo metų ir apstimuliuodavai, neidavai, bandydavai susirti mokyklą. Labai gera istorija, tam prasme, man patinka šitas dalykas. Mokslo metų prailginimas manęs neliečia, man visiškai dzin jau, bet jums tikrai nemanau, kad labai nuostabu, tam prasme, logiškai mąstant. Tas ilginimas nebuvo būtinas. Lietuvos sistema yra žiauriai stipri, ta prasme, visi vaikai gali išmokti ir išmoksta, ir mes visi išmokome, ir viskas buvo gerai, mes ką tik tai neva nesenai, va prieš kiek, prieš metus baigė tą mokyklą, aš panašiai, tai kažkaip tikrai išmokome, viskas suspėjome, ir galimėje pasirašyti tiem egzaminom, ir turėjom tikrai laisvo laiko pilno, todėl tikrai manyčiau, buvo per akis tų mokslo metų, kurie buvo anksčiau, o tas palyginimas buvo tikrai durna idėja. Nors ten, kas vyksta dabar valdžiai ir kažkas tokio, mes tikrai nesinelysime ir nesiginčysime ar kažkas panašaus, nes ten kosmosas, todėl žinių net nežiūriu. O taip toliau, apie stimuliavimą ar panašiai. Vaikystėje buvo man toks dalykas kaip pilvo skaudėjimas.
atvirai pasakysiu, iš tikrųjų, man žiauriai skaudėdavo pilvą. Ta prasme, nežinau, kas būdavo anksčiau, bet ta prasme, taip skaudėdavo tą pilvą. O dažniausiai skaudėdavo tada, kai nenorėdavau eiti į mokyklą. Dažniausiai būdavo taip, ta prasme, taip nenoriu į mokyklą, aš ir žiauriai skaudėdavo pilvą. Ta prasme, jau anksčiau privažiuodavo jau tos prie tos mokyklos, aš ten mokiausi nuo pirmos iki ketvirtos klasės, tokioj mokyklėlėj nedideliai, jau prie jos tik privažiuoja ir toksai, ah, jau taip pilna pradėtas kurėti, atrodo, kas čia darosi, žiauriai skauda, bet vis tiek eidavai tada vis tiek tą mokyklą, nes jau atveždavo, tai jau tiesiog, nu, jau atvarydavai, bet kartais būdavo, kad namie atsikeli ryte ir taip plešė pilvą. Ir buvo toks dalykas, kad tėvai mane vežė per visus daktarus, bandė išsiaiškinti, kas man yra, dėl ko aš sergu ir panašiai, nu, absoliučiai kažką. Dar kitai pasakė, jei viskas gerai, nieko absoliučiai neserga. Tai aš toksai, jo, dabar manim tėvai vos netikės, kad man skauda pilvą, nors man iš tikrųjų skauda pilvą, žinote, va, kai, nu, žiūri mamos tėčiai ir kažkas panašaus, nu, gal patys, va, matote su savo broliais, gal patiems tai būdavo, kad, pavyzdžiui, tau iš tikrųjų skauda, bet tėvai vis tiek netiki, nes galvoja, kad tu tiesiog bandai išsukti nuo mokyklos. Tos pačios mintys tikriausiai buvo ir maniškiam, bet ta prasme tikrai skaudėdavo pilvą. Ir viskas paaiškėjo ties tuo, kad daktarai pasakė tą, kad tiesiog čia yra nuo nervų, ta prasme. Nervai, dėl to, kad bėja ir kažkas panašiai pradeda, tipo, visi tie nervai susispaudžia ir pradeda žiūri skaudėti pilvą ar kažkurią kitą dalį jums, ar nežinau. Man būdavo taip. O kad tenai valgyt kažkokį ten paką ten valgą trintuką, ar ką ten valgą, tipo, kad temperatūrą pakelt. Tokių dalykų niekada nedarydavau, nes man nereikdavo, aš beveik niekada nesirgdavau, nes, nu, kam? O taip, jo, kiek tai dėl pilvo skaudėjimo, bet visą laiką eidavau mokyklą, nebūdavo taip, kad, va, noriu, neisiu, ar kažkas panašaus, tikrai taip nebūdavo. Man patiko prisiminti senus laikus, tokia tikrai gera istorija, blam, apie vieną, man tokie klausimai žiauriai patinka. Klausimas jums, o žinote kompanijų ar kažkokių tai žmonių, kurie žino kitus geresnius žmonės, kurie užsiema maikučių gamybą ar kažkas panašus, bet prasme, kad jūs turite pažinčių, kad galėtume normaliai statyti tą gyvenimą ir gražus brandą ar kažkas panašaus. Šiandien, draugai, diena baigta. Atsiprašau, kad tik tiek pertekiu, bet taip, pakalbėjome biškį gražiai nuo dušės vadinamai. Ir aplamai tiesiog parodžiau porą senesnių klipų, kurie niekada nebuvo rodyti būtent šiame kanale. Ir žinote, ką dar atradau, ieškodamas šitų visų klipų, dar senesnių laikų vaizdo įrašų, kurie buvo keliami į misiūnas kanalas, kurio dabar nebėra, dabar yra TWS, dabar iš tenai video beveik visi išimti, ta prasme, jūs jų nerasite. Todėl reikės rytoj apie kažkurią kitą dieną juos įkelti, nes ten yra, kai sprogdinome moliūgą vieną, ten yra du mūsų short movie sukurti patys pirmieji, ta prasme, filmukai, kuriuos kūrėme ir palyginus su dabar, tikrai tenai buvo, todėl galėsime jums juos perteikti, galėsite juos pamatyti ir tai bus visai neblogas dienas, manyčiau, ta prasme, kurios bus rytoj ir poryt galbūt, todėl laukite rytojus, draugai. O taip, susitikysime rytoj, sakyti, atpazdus, kad jūs matykis, prenumeruokit, siekti atsvajant, niekada nepasduokite, šiasta nastabus ir iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Aš toks laimingas, kad radau tokią medžiagą, ta prasme. Afigienai. Tikrai afigienai. Bye bye.